visi brangus ir ne visi brangus žiūrovai yra visokių. Daugiausia, aišku, didžiąją dalį mūsų žiūrovų sudaro mūsų mylimi, bet yra vienas kitas, ir kurio mes turbūt ir nemėgstam, teisingai. Štai taip. Realiai, koks yra tavo nemėgstamiausias mūsų žiūrovas? Nekenčiam turbūt, galim taip pasakyti, tiesiog nekenčiam vieną kitą žiūrovą. Ja, bet iš principo didžiąją dalį mes mėgstam. Ir jos kiekvieną žinom asmeniškai, aišku. Taip, nes tu prašai identifikuoti per protmažius, siūsti elektroninius paštus ir tokiu būdu mes. Taip, žinokit, YouTube'as viską parodo, visus asmens duomenys, viską, ta prasme, tai kiekvieną peržiūrą mes viską žinom apie žmogus. Aš gal neatskleisiu žmogus, bet vieną elektroninį paštą neturiu pasižymės, kur mes nelabai mėgstam, tai gšlik.shlik.yahoo.com, tai vat šitas vartotojas man kažkaip nelabai patinka. Tavo įstrigęs jisai? Tiesiog aš nenoriu daugiau nieko kalbėti. Asmens duomenys ir visa kitka, bet paštą pasakiau. Žiūrėk, tiesiog šiaip eilinis lankytojas. g.slik.yahoo.com. O gal .co.uk? Viskas. Viskas, gerai. Jie galiu tiek pasakyti. Tai ką, vyrai ir moterys, Basket News'o podcast'e turbūt, kad šiandien labai daug dalykų spėsim pakalbėti. Šitą savaitę, nors ir be Europos taurės, be čempionų lygos, bet vis dėlto su besidubliuojančia FIBA mašina ir Eurolyga. Aišku, vienas dalykas yra labai geras. Penktadienį, 19.30 žaidžia Lietuva, 22 valandą žaidžia Žalgiris. Tai ir rungtynė su Bulgarais pasižiūrėsim, ir su Barcelona irgi pasižiūrėsim. Bet yra ir liūdnoji istorijos pusė. Jonas Lekšas išvažiuoja į Barceloną. Rytis Vyšniauskas ir Tautvydas Kubilius komentuoja Lietuvos rinktinę greičiausiai. Ir nėra Žalgiris Barcelona komentuoja Žilvinas Aleksandravičius. Dar nėra 100% patvirtinta, bet taip viskas dėliojas. Žmonės kalba. Tai atėjo laikas, manau, įsijungti ir LRT televiziją pasižiūrėti, vat kaip ten atrodo transliacijos. Aš kažkaip galvot net taip šią savaitę pabandysiu. Mhm. Visą laiką reikia naujų dalykų pabandyti, šiaip labai teisingai. Taip. Žinai, visą laiką reikia būti atviro požiūrio, plataus kampo. Labai teisingai. Taip. O dabar man klausimas yra toksai, o kodėl Lekšas važiuoja į Barceloną? Kodėl aš niekur nevažiuoju šį sezoną? Nei į vieną šalį. Nes tu neturi paso. Ne? Ne. Nes tavęs neišleidžia iš šalies. Ne, nes tu komentuoji LKL. Nu, prie ko čia? Čia sueina viskas. Oho. Nu jo, iš tikrųjų, tai o tu kur žiūrėsi? Namuose? Taip. Tai kodėl Lekšas važiuoja, tu nevažiuoji niekur? Nes aš jau ką tik buvau Barcelonai. Ai, tai čia rotacija vyksta, ne? Taip. Visi mainose, ne? kad visi pabūtų Urbonas, tas Tolgatis, sakau, Lekšas, Urbonas, Mykolovas, Malinauskas. Dar Vanaganas jūsų irgi. Visi važiuoja, ne? Nu, bet čia geras, aš mano bus pagalvau pirmą kelionę, realiai prieš pandemiją buvau Stambule su Vasketniusu, kai su Nadolu žaidė, tai buvo paskutinė kelionė prieš visus uždarimus 20-tų, čia vasario mėnesis, ir iki to laiko, iki dabar. Ar niekur neskridau? Jo, tai teko būti Barcelonai prieš porą savaičių, kaip jau minėjau. Nuvažiuosim. Mes į Čekiją norėjom važiuoti. Buvo planas važiuoti į Čekiją, iš tikrųjų. Bet vat, tu prisiminėjai, kad su žmonai spektaklį turėjai. Bet tu gražiai ilgies, iš tikrųjų. Jau viską buvom suderinę, ir automobilį, ir vyrus. Tu net su žmona irgi nepakalbėjai. Nu, aš būčiau pakalbėjęs, tikrai. Mes šiaip pošluotą pakišti tokie trupučiuką šitą klausimą. Šiek tiek. O jeigu būtum Indriai pasakęs, kad vis dėlto neįsi į spektaklį? Galėjau, bet jau čia ką tik nuplaukė kitas spektaklis, tai jau dabar jau antrą kartą nu, kažkaip jau nedavė taip. Norėjau, žinai, koks šiandien mėgstamiausias žaidėjas yra? Lazaras Papadopoulos. Kodėl? Papadopoulos. Ai, nesupratai? Ne. Nu, Papadopoulos. Papadopoulos. Taip. Gerai, vyrukai, nuo ko pradam, gal Lietuva, Bulgarija? Pakalbam apie FIBA langus. O, štai taip. Iš postalo. Viskas iš postalo. Turim naują partnerį, naujus draugus. Šiaip, sakėm, jeigu reklamuosim, kada gyvenime kavą, tai tik tuo atveju, jeigu ją mums dovanos žmonės, kurie tą kavą patys gamina savo rankom, tai turim susiradę dabar du naujus gerus draugus pagal išskaičiavimą ir tai yra... Ir tai yra realbean.eu. Realbean.eu.
Šią savaitę realbin.eu su kodu Basket News gausit 20% nuolaidų, nuo dabar mano kolega Jonas Miklovas papasakos, kamgi galite gauti šitą nuolaidą, kokio lygio kavai ir kas per gamyklą. Tai yra Brazilė su indiška širdimi. Brazilė su indiška širdimi. Taip. Patys tą kavą geriam kurį laiką, nes toks ir buvo noras ir prašymas išbandyti prieš kažką darant ir įvertinti, ar tikrai mes to norim. Ir štai, vyriukai grušnoja, aš jau savo išgrušnojau. Šiandien keturis kavos, iš dvigubus espreso įvarė. Buvo piktas, esu piktas. Kaip sekėsi lekšų gaminti kapučino? Ta prasme, lekšas yra blogiausias visų laikų barista. Barista. Aš sakau, lekšai, būk žmogus, padaryk kapučino ir aparatas mūsų kavos veikia taip, kad įpili, jeigu nori padaryti kapučino, įpili pieno iki šitą vamzduką kaitinimo, prasuka tą pieną ir supila kavą. Tai lekšai, kas ten pas mūsų... Aš apmokymų nebuvau praėjęs. Aš čia girdžiu šnypšę. Gursgę. Atsisuku į kavos aparatą, lekšas padėjęs podelį, be jokio pieno, be nieko, tas vamzdukas nesukištas, o palaidas tabaluoja, tas aparatas ir lekšas toks... Ne, nu, seniai, paklaus kitą kartą. Gerai. Apmokymų nepravedė. Nepeikštų šitą visiškai. Realbin.eu. Realbin.eu, tai yra pupelės, šiuo atveju tai yra pupelės skirtos espresso kavai, turi jie kavų skirtų kapučinams, latėms ir taip toliau. Tai yra visiškai lietuviškas produktas, išskyrus tai, kad aišku, Lietuvoje neauga kavos pupelės, bet... Nes jas auga kažkur ten, kur daugiau saulės, pas mus čia tos saulės. Kolumbija. Kolumbija, jo. Afrika. Tai jie atsiveža pupeles, patys Lietuvoje skrūdina, patys pakuoja, patys galvoja visus šituos gražius dalykus. Žodžiu, lietuviško darbo produktas labai nuširdus bičai, bent jau vieną iš jų mes sutikę čia buvom, atėjęs pas mus čia papasakojo, kaip jiems čia viskas sekasi, labai smagu pamatyti tokį entuziazmą, kaip ir mums visur patinka matyti entuziazmą žmonių jo. Darbose, kurie kažką daro, tai čia tikrai yra vienas iš to atvejų, kur daro nuširdžiai, tai myli pats šito verslo, vienas iš savininkų, jisai pats dirbo kitoje įmonėje, išmoko tas kavos pupeles skrūdinti ir dabar pats užsiema šitą veiklą. Tai va, tai realbin.eu, pažiūrėkite, ten visokios kavos yra su kodu basketinius minus 20%. Tai va, tai toks lietuviškas verslas, nedidelis versliukas kol kas, bet mes va, jau kurį laiką gurkšnojom ir nusprendėm su jumis irgi pasidalinti. Realbin.eu, nežinau, ar minėjau. Ne, neminėjai, Karol, labai gerai pasakėjai. Gerai, tai skanos visiems. Čia, kad nemaišytų mūsų santykį. Nedingtų artumą. Ne, taip. Ok. Viskas. Tai prie krepšinio, iš tikrųjų, atranka į pasaulio krepšinio čempionatą, kuris vyks 2023 vasarą. Atranka ilga, prasideda dabar, 2021 žiemą, šį penktadienį, pirmasis mūšis su Bulgarija, vėliau laukia kova su Čekija, tą patį savaitgalį dar spėsim sužaisti, na, ne visai savaitgalį, pirmadienį rungtynės, bet po kelių dienų. Ir tada jau vasarį dar vienas mūsų grupės varžovas Bosnija ir Hercegovina, bet įdomu tai, jog atranka, kurios grupėje mes turim bulgarus, čekus ir bosnius, trunka labai ilgai, prasideda dabar, paskui laukia dar vienas langas 2022 vasarį ir tada dar 2023, dar tais pačiais metais, kai jau vyks pasaulio čempas, dar bus vienas atrankos langas, tai tikrai, nu... Super, ilgai aiškinsimės visą šitą reikalą, bet aišku, svarbiausia pažymėti, kad iš šitos grupės, kurioje yra keturios komandos, trys patenka į kitą atrankos etapą, taip? Tai, nu, kitaip sakant, neišeiti iš šitos grupės yra neįmanoma, net dedant didžiulės pastangas. Tiesiog jau pasiaukojant. Neįmanoma. Bandant. Tiesiog jau realiai gulint aikštelį, nu negali neišeiti šitos grupės. Bet tu patenki su įskaitiniais taškais į kitą grupę. Taip. Taip čia yra svarbus momentas. Taip. Bet šiaip būsimi varžovai čekai, tai eilę metų pažįstami kažkaip labai dažnai atrankose Lietuvos rinktinės suveda su čekais, bet lyginant su praeitais langais, tai šiuose nebus labai dviejų svarbių žaidėjų Čekijos rinktinėje, tai Andrejaus Bolvino ir Patriko Saudos, tai realiai praktiškai jų priekinė linija visai išretėjus ir manau, čia turėtų būti vienas didžiųjų pranašumo, kalbant apie pirmąjį varžovą, Bulgarijos rinktinę, kuris žais Klaipėdoje penktadienį, tai irgi
žinomų vardų mums nelabai yra, kadangi nebus ir Dybosto, kuris yra naturalizuotas ir šį kartą neatvyksta į langą, o vienintelis jų bulgaras Eurolygoje, Saša Vezenkovas, neišleidžiamas iš klubo. Ir Stoikovai jau nebežaidžia, kaip šiandien apskritai. Jo. Tai irgi svarbu pažymėti apie Bulgarijos. Broliai. Broliai Stoikovai, taip, taip. O kalbant apie pačią Lietuvą... O broliai Ivanovai? Irgi ne. Nebe. Gerai, tęsim. Kalbant apie tą dabartinį Lietuvos rinktinės 15-uką paskelbtą, tai šiaip vis daug pavadžių visos daugiau mažiau logiškos, tik tais aš gal pasigėdau Radzevičiaus nebuvimo rinktinėje, kur matant jo tokią formą, norėtųsi būti pamatyti pirmą kartą žaidėjęs su Lietuvos rinktinės marškinėliais. Ir taip pat Vytenio Čižausko, gal kažkiek pavardė yra netikėta, tai, bet turbūt, kad čia dar tas senas ryšys su Kazi Maksvyčiu yra, su Čižausko, o visi kiti, vis labai smagu dėl Mindaugo Kuzminsko, kuris panašu, kad bus išleistas antrosiams rungtynėms, tai jo tas pasiaukojimas ir noras atvažiuoti į Čekiją per Eurolygos sezoną tikrai gražus. Šiandien beje, prieš šitą podcastą buvo atvykęs šiai studiją Mindaugas Balčiūnas, Lietuvos krepšinio federacijos generalinis sekretorius, pokalbį su juo jau netrukus išvysite mūsų portale, taip pat YouTube mūsų skiltyje. Tai Mindaugas Balčiūnas kalbėjo apie tai, jog buvo Vydas Gedvilas susitikęs neseniai dar kartą su Pauliu Motiejūnu. Ir aš paklausiau Mindaugo, kaip čia su ta Gedvilo fraze, kad jeigu neišleis Žalgirio krepšininkų Motiejūnas, tai mes nesuprasime situacijos, mes nesuprasim Žalgirio. Tai sako, kad po pokalbio su Pauliu Motiejūnu ir Vydas Gedvilas ir Mindaugas Balčiūnas supranta Motiejūną ir Motiejūnas supranta juos, nes supratau, kad galiausiai išvada buvo tokia, Pauliaus Motiejūno argumentai įtikino Mindaugą Balčiūną ir sako, aš visiškai jį suprantu, mes visiškai turėjom natūralų nuoširdų pokalbį ir sako, šiai akimirkai žalgiriečiai, Ūlė, Lekavičius, Žalgiriui yra svarbesni nei Lietuvos rinktiniai. Nu, turi minti, kad neracionalu dabar būtų Žalgiriui dabartiniai situacijai taškytis lietuviais, tai federacija labai ramiai žiūri į tą situaciją ir aš realiai net, at, kai sakai, rusai išleidžia, jo, išleidžia Kuzminską, bet aš Žalgirio gal irgi nelabai dabar suprasčiau, kai jau atrodo atsigauni, jau kažką pradedi judėt, staiga atidavinės žmonės. Aš prieš gerą mėnesį, sakiau, kai Vydas Gedvilas pasakė, kad nesuprastų Žalgirio, aš atvirkščiai sakiau, kad nesuprasčiau Žalgirio, kaip tik jeigu išleistų šioje situacijoje. Matai, tuo metu dar buvo tokia situacija, kad Žalgiris atrodė apgailėtinai, mes netrukus apie Žalgirį pakalbėsim, ir šita savaitė iš esmės ji nepakeitė kažko tokio, kad mes jau staiga pradėtume kalbėti apie kažkokius tai šansus kautis dėl aukštų vietų, bet ji pakeitė Žalgirio veidą, kuris atrodo, kad gali būti ir kovingas, ir karingas, ir aistringas, ir net pakankamai, nu, sakyk, krepšinio prasme, kokybiškas. Tai dabartiniai situacijai staiga vėl išimti nu, du kertinius žmonės iš esmės. Okei, Lukas nestatė šios savaitės, ten nebuvo labai rimtas šią savaitę tiek prieš Pavo, tiek prieš Fenerį, bet Ūlė toks jau yra, žinai. Apie Luką Paulius Matijūnas kalbėjo, kad pagal jų visus duomenis, rodmenis, Lukas yra visai ant savo galimybių ribos, ant savo nuovargio ribos ir tiesiog jam sakė, reikia to poliso. Ką turbūt galima suprasti, Žalgiris bei žaidėjo praktiškai prado į žaidėją, automatiškai Lukui ir Mantui tenka žymint desnis krūvis ir turbūt ne tie krūviai, kada norisi pridėti dar papildomai. Ta kelionė į Čekiją pakankamai sunki, nes žaidžiama Opavos mieste, kuris yra visai šalia Lenkijos sienos, pakankamai sunkiai pasiekiama vieta, ten vien nuo Prahos yra 4 valandos kelio automobiliu ar autobusu ir tai žinau, kad yra tam tikras sunkumas Mindaugui Kuzminskui atkeliaujant į tą vietą, tai tiksliau iškeliaujant paskui, nes jisai turi ten tam tikrą ribą, iki kada jisai turi grįžti į klubą atgal, tai iš esmės didžiulis pasiaukojimas ir Kuzminskui pagarba, kad jisai aukojasi, panašu, kad jam ten pavyks, bet lygiai taip pat suprantama, kad šitoj pusėj Lekavičius turėjo pernelyg daug atsakomybių Žalgiryje, kad dar keliautų ir į tą atranką. Ulanovo atveju buvo pasakyta, kad tai yra tiesiog žaidėjas, kuris irgi atsigauna. Jį labai slegia įtampą ir noris kažkiek palisėti, sakė Paulius Motiejūnas, tai čia irgi suprantamas dalykas. O rinktinė jis tik skris į Prahą ir nuo ten važiuos ar... Vat nežinau, kaip jie keliauja, bet ten iš tikrųjų labai sunkiai pasiekiamas taškas. Gal net Krokovos oro uostas arčiau yra negu Prahos, tai kaip jie keliauja, nežinau, bet sudėtingas ten taškas. Įdomu, kodėl čia, kai sugalvoja ten žaist, šiaip tokie miestukiai, 50 000 gyventojų, tai
kažkai Alitaus didžio miestas, kažkas tokio. Jo, nu, o dar šiek tiek grįžtant į praeitą Žalgirio savaitę, mes turėjom podcastą ketvirtadienį, tai nepakalbėjom, aišku, ir neturėjom dar laiko pakalbėti apie Fenerio rungtynės. Aš buvau vienas tų, kuris niekaip neįsivaizdavo tokio scenarijaus, jog Žalgiris ne tik tai, kad laimi rungtynės prieš Fenerbakšę, bet laimi dar ir tokiu stiliumi, kur, nu, realiai Feneris nelabai turėjo šansų. Ten mažino skirtumą gale, sumažino, šlovė jiem, bet iš esmės Žalgiris jau ketvirtam kelny tai tiesiog dominavo ir praktiškai triuškino savo varžovą. Aš žiūrėjau tas rungtynės sodibėliai pas Kazimierą Labanauską ir, nu, žinok, negalėjau patikėti to, ką matau. Iš esmės tikrai niekas man nebūtų įtikinęs, kad tokių rungtynių Žalgiris šį sezoną turės nors kartą. Mes girdėjom tave, tu prieš tai dar dieną, kai čia buvai ofise, kažkokiu būdu tu skambini savo kūno kultūros mokytojui. Nu, ne kažkokiu būdu, tiesiog salės, noriu Jozo Grušo meno gimnazijoj, kad mums leistų basketinius okiebražai skrepšinį. Jo, ir, direktorė Undinė Tumavičinė, ir mes tą pokalbį, į kurią kreipiuosi žiūrėdamas į šitą kamerą. Ir mes tą pokalbį girdėjom ir jau pokalbio gale. Mokytojas klausė Karolio, nu, o Karoliukai, o kaip šį vakarą Žalgiris? Net nėra jo toks balsas. Normalus 50 metų žmogus. Karolis sako, minus 17. Tiesiog taip. Taip. Tai mokytojas kažkiek sunerimo, nes jis kaip ir tikėjosi pergalės, kad gal čia jau viskas gerai. Nors tiesą pasakos, aš irgi nemaniau, kad bus antra pergalė. Tiesiog aš tikrai nemaniau, kad Žalgiris, kad ir kildamas į viršų, kad ir Feneris su visom savo problemom, aš nemaniau, kad jau Žalgiris yra taip iškėlęs tą galvą virš vandens, kad galėtų taip lengvai nunešti Fenerį. Taip, ir mano pagrindinis argumentas tai buvo, kad Feneris šį sezoną, okei, neblizga, ten trys pergalytės, ane, bet tie pralaimėjimai, kurios patyrė, buvo tokių nesėkmių ruožai. Nu, ta prasme, ir paskutiniam sekundėm ir Barsai, ir Olimpiakosui, ir Makabijui, kam jie dar tenai. Nu, žodžiu, daug pralaimėjimų, mes skaičiam gal 4 ar 5, kur 2, 3, 4 taškais ir ten vos ne su paskutiniais metimais, paskutiniam sekundėm. Nu, ir akivaizdu, kad šitai komandai trūko sėkmės, bet sudėties talento gylio, talento ir sudėties gylio jie turi tiek, kad aš niekaip neįsivaizdavau, kokiais argumentais Žalgiris gali paimti Fenerį. Niekaip. Ir staiga aš matau Žalgirį, kuris ne tik kad ima, bet vėl mano didžiausiai nuostabai tai dominuoja rungtynėse ir Saša Džordževičius viskas, ką daro, tai tik krapšto galvą, daug intensyviau net negu Jurijus Dovcas, ir prakaituoja ir nežino, ką daryti. Man net keista, kaip dar jo neatleido po šitų rungtynių. Tai kad netleido, mes turbūt matėme, koks Feneris tikintis savo treneriais yra praėjus sezoną, Kokoškovas be 40 taškų čia pralaimėjo ir nebuvo atleistas. Saša Džordževičius, taip, daug tų pralaimėjo paskutinėmis minutėmis. Dabar paskutiniai du mačiai su Armani ir Bayernu, ten pralaimėjimai blankius žaidimas prieš Žalgiryje. Praktiškai neturėjo jokių šansų nuo antrojo kėlinio. Žalgiris kaip perėmė iniciatyvą, taip ir dominavo. Galima sakyti, kad turbūt lengviausios savaitės rungtynės, imant ir Panathinaikos, ir turbūt Utenos Juventus, mažiau vargo. Žalgiris taip jautė kontroliuodamas mačią, kad netrodė, kad gali duoti šią pergalę ir kiek dar kartą parodo krepšinį lemia psichologinė būsena. Ta užtenka vienas rungtynės laimėti Eurolygoje, visi žaidėjai nuo pirmųjų minučių matys, kokia aistra pradeda šį mačą, kaip krentant kiekvieno kamulio, tas pats tai Websteris, kokią energiją įnešė naujokai Zoranas Dragičius, jeigu tu iš jo tikėjais, kad jis tau įneš tokią energiją, tai tai Websteris yra neprognozuojama žaidėjas ir tu vis dar nežinai, ko iš jo kartais tikėtis, bet kai tai suveikia, jisai netaps pagrindiniu komandos gynėjų tikrai, bet kai taip suveikia tas 10-15 minučių, tai jis gali labai didelį pranašumą daryti komandai. Aš tik pasitaisysiu ne Makabijo Realui paskutinę sekundę, irgi pralaimėjimas. Jo, Websteris tai yra išskirtinis, labiausiai išsišėpęs žmogus Žalgirio istorijoje, turbūt, nežinau. Vakar kaip tik komentavau su Utena rungtynės, tai jam einasi, ar jam neseina, ar jisai ant suolo, ar jisai aikšteliai. Jis toksai atrodo, kad plemba, jie su Milakniu kažkaip labai gerai vienas kitas supranta ir suranda ir toks anasarginių solelio tokie du išsišėpę draugeliai. Milas ten vakar irgi kažkaip Websterį ten su rankšlašiu daužė, žinai, bet taip linksmai ta prasme ant suolo, žinai. Žvengia kažkai ten, nu, čia visai geras tandemas bus. Websterio jau vien elgesys prieš rungtynės, jisai kai išėjo ten pirmam apšilimui. Nes žinom, kad buvo du apšilimai, ar ne? Pirmas apšilimas toks paprastesnis, laisvesnis, žaidėjai ten daro, ką nori. Antras apšilimas jau yra toksai, kur rimtas jau užbėga susikaupę. Tai prieš tą pirmą išėjimą dažnai krepšininkai, nu tikrai, ten jie išeina, nusifotografuoja su fanais, kurie laukia, pasirašo, tai taip yra normalu.
Websterio atveju jisai išėjęs, jis net ieško, kas čia dar nori parašiuką. Tu dar nori, gerai, gerai, ateisiu. Nenorėjau, gal nežinau. Ne, tu nori, nori parašiuką. Gerai, tu nori nuotraukos, gerai, prieisiu nuotrauką, žinai. Ir jis toks. Nu, nėra, kad labai noriu, nu, bet gerai. Ir jis toks, žinai, bim, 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 ten visus praeina su visais, nusifotkina, pasirašo viską. Tu to dėmesio maksimaliai nori ir gauna. Ir to pačiu, kaip ir sakai, turbūt labiausiai besišypsantis žmogus Žalgirio istorijoje. Aš sakyčiau, ir labiausiai pasitikintis savimi, vienas labiausiai pasitikinčių, ir galbūt net kur buvo toks pasitikėjimas niekuo nepagrįstas. Man tokie grešininkai ypatingai yra jokingi, kur tas pasitikėjimas yra, nu, ta prasme, tu net įeini, žinai, būna pasitikėjimas, kur tu pataik vieną, antrą, trečią ir dažinai pasitikėjimas. O čia pasitikėjimas, kur tu net įeini, dar nieko nepadaręs ir jau to pasitikėjimo pilnos kelnes trojo, kad jisai gali bet ką nuverst. Vakar nesu jų vežiūrint, nu ten vienas metimukas buvo nu, toks neftėmų, nu toks ten anksti atakoj su ranka į veidą, jisai meta iš vidutinio nuotolio tą metimą iš 5 metrų 20, kur galvoji, kodėl bičia? Bet va tiesiog su juo atrodo, kad tai yra normalu. Jam tai yra normalu. Man tikrai baisu, kai jis kamuolį savo rankose laiko, bet nu vat rungtynės jau su Feneriu paėjo. Bet šiaip kalbant apie visą Žalgirį, tai man tas Kalnietis pirmas dvigubas dublis kaip Rio de Janeiro olimpinėse žaidynėse atrodė valdo komandą, kontroliuoja rungtynių eigą, toks užtikrintas į savo vietą pastatytas žaidėjas Edgaras Ulanovas, pradeda matyti tą Edgarą Ulanovą, kuris tarp dviejų aukštaūgių sugeba nusimti kamuolį, daug juoda darbo gynyboje. Aišku, taip tokių metimų gal ir nepataikys daug padriblingo, bet sukrito tie metimai prieš Fenerį tokie, matėsi gal ir papildomos motivacijos buvo prieš tą buvusį klubą rungtyniauti, parodyti, kad ten jo vieta turėjo būti vis dėlto, bet kalbant apie tą pergalę, galim čia kalbėti, kad Feneris toli nuo savo formos, Žalgiris atsigaudinėjo, bet šiaip nuo širdžiai, tai turbūt pirmą kartą per pusantrų metų džiaugiausi tai pergalę, nes buvo gražu žaidimas visų pirma ir prie viso to buvo labai aiškios idėjos. Jeigu pernai taip, turėjom tų 17 pergalių, bet tos pergalės vis tiek buvo ir geresnių mačių, bet kažko atrodo trūkdavo, dauguma tų mačių vis tiek būdavo laimėti ne prieš atkrintamųjų lygio komandas, o čia buvo įvyktas ir geras klubas ir buvo įspūdingų stiliumi jis nugalėtas, taip kad man šitą pergalę po ilgo laiko tikrai nuo širdžiai patiko. Kalnietis šiaip nuo pirmųjų minučių uždavė tą labai tokį gerą toną. Man regis, su pirmam kelnį turėjo 4 asistus, paskui iš viso jau, kaip minėjai, 11 asistų karjeros rekordas. Iš asistų sukūrė 26 taškus, vien po jo asistų tiek buvo taškų pelnyta, pats įmetė 11, tai 37 taškai iš 86, jeigu neklystų, praktiškai pusę taškų vieną žaidėją sugeneravo ir iš tikrųjų tai turbūt buvo vienas geriausias, jeigu ne pačios geriausios kalniečio rungtynės Žalgiryje, bent jau tokiam lygyje tikrai. Ir kaip Jonas minėjo, jo, esam įpratę įmatyti rinktinėje tokį. Čia jis buvo irgi toksai visiškai užtikrintas ir paskui dar kartą peržiūrint tą jo žaidimą, kokio greičio tai yra priimami sprendimai, kaip yra viskas nusprendžiama per sekundės dalį, kaip jisai randa tą patį tinkamiausią atakos tęsinį. Tai yra aukščiausias lygis. Ta prasme, tai atrodo labai paprasta, labai elementaru, bet taip greitai priimti sprendimą, tai yra aukščiausias lygis. Žaidėjai apskritai komfortiškai pradeda jaustis. Ir Artūras Milaknis tą patį kalbėjo, kad po truputį suprantam savo vietas, prie šito trenerio geriau jaučiamės. Ir turbūt užburtas ratas gaunasi. Kalnietis pradeda geriau jaustis, Milaknis pradeda geriau jaustis, įsilieja naujokai, tada apskritai vieni prie kitų pradeda geriau funkcionuoti. Ulanovas atsigauna ant akių, dabar pasižiūrėjau, jisai per 9 grajus iki tol, nuo 1 iki 9 turo buvo kartu sudėjus pelnės 30 taškų, praeitą savaitę jis pelnė 29. Per 2 grajus jisai pelnė tik taškų mažiau negu per... Naudingumo balai, jisai būtų dar naudingumo balai 19 per 9 turus, per paskutinius 2 44. 19 per 9, 44 per 2. Čia net kalbėti nėra ką ir net į skaičius nežiūrint, nu vien tas užtikrintumas, tas mėgaimas, jis atsiminkim su Pao, Ulė pavagė kamuolį, tiksliau dėl jo geros gynybos, kamuolys palieka aikštelės ribas nuo varžovo, susigulęs ant žemės, kelia rankas į viršų, toks, nu, kur dar ką tik žmogus sugniuždytas ir apgailėtinas buvo prieš Vilniaus rytą, kur atrodė, kad reikėtų pas psichologą žmogui mažų mažiausiai, tai ir dabar staiga, va toks vaizdelis, žinai, tai, žiūrėkit, aš tai vėl, aš tikrai nemanau, kad Žalgiris čia kažkokius tai kalnus nuvers ir mes turbūt visi suprantam, kad taip netitiks šį sezoną, tiesiog nu, neužteks tau vien tik tai ant emocijų. 4 pergalės nuo play-offų, viskas gali būti. Toli važiuoti ir nuvažiuoti. Nelabai, galbūt, bet dabartinis Žalgiris... Bet atrodo tokia apgalėtina dabar. Taip, bet dabartinis Žalgiris bent jau duoda tai,
ko tu iš tos komandos labiausiai ir gali reikalauti? Tai aistra, noras, dvasia. Aš čia pas mane pritagino po tų rungtynių ten ant durnio savo Facebook'e, kad maždaug vat iškevičiau, auritvanis senas, vat netikėjai, taip toliau ir panašiai. Ir aš, nu čia jokauja, tai aš irgi jam atrašiau, bet jau atrašiau nebejokaudamas, kad iš tikrųjų, nu, aistra, kova, valia, dvasia, nieko, ko apie šitą komandą mes dar ką tik negalėjom pasakyti. Ir kitas dalykas, aš tikrai nuoširdžiai nesuvokiu, kaip su tokia sudėtimi Žalgiris gali taip funkcionuoti prieš tokį Fenerbahčę. Man čia yra nepaaiškinama. Ir tas atgimimas matos veiksmuose, pavyzdžiui, Kalniečio perdavimai per nugarą pasako, žaidėjų laisumą, tu vidury rungtynį, jeigu sugebi paduoti perdavimą, atsakingose rungtynėse per nugarą, tai parodo, kad tu jau tikrai jautiesi psichologiškai atsigavęs ir pilnai pagavęs ritmą, bet ir šioje vietoje turbūt Jurijus Dovcas vertas atskirų žodžių, man patinka, kaip jis rotuoja žaidėjus, jeigu mes esame įpratę prie trenerių Eurolygoje, kurie turi savo tas tikras rotacijas, kurių niekada nekeičia, pavyzdžiui, Barcokas, kur ten sunku paaiškinti, tai Jurijus Dovcas atrodė žaidžia, Lukas Lekavičius puikiai atkarpa, dabar jam šitą savaitę nėjo, tada automatiškai jis kitaip rotuoja tas minutės, tas pats Tyleris Kavanau, apskritai galima sakyti, kad buvo tas pakeitęs Žalgirio žaidimą ėjimas, taip priversinai jis buvo pastumtas į penktą poziciją, bet net ir kai yra Džošas Nybau aikštėje, kai yra sveikas Nybau, šalia jo Blaževičius, vis tiek Kavanau yra stumimas į penktą poziciją, nes tai pasiteisina ir jisai matosi, kad prisiriša prie žaidėjų minučių tų užtikrintų, nesvarbu, kas tą dieną atrodo geriausiai, tie ir žaidžia daugiausiai minučių. Kavanų patraukimas į penktą poziciją, aš galvoju, irgi šiaip labai prisidėjo prie to pasikeitusio Žalgirio veido. Tai gavosi iš tokios būtinybės tai padaryti, toj dvikovai su Realu, kai tiesiog nebeliko kam žaisti vidurio polėjo pozicijoje, kai Nybau gavo tą čiurnos traumą, bet paskui žiūrim, kad lieka prie to ir lieka ir lieka ir vakar po rungtynių su Juventusu, vat Karolį paklausė jo apie tą Kavanau žaidimą, pajokavos Dovsas labai gerai, sako, pirmiausia turbūt galvoju, kad taip yra dėl to, kad čia atvažiavę jo tėvai, dėl to jis taip gerai žaidžia. Kas yra smagu, matyti trenerį jau ir tokį truputėlį atsipalaidavusi ir pajokaujantį. Ir kažkaip gali būti ir dalis tiesos, nes aš, kai mano mama mane stebė, aš irgi visą laiką kažkaip viską darau su didesnė energija. Tai va, bet jisai paskui ir kalbėjo, jo, kad Kavanau mum penktoj pozicijoje duoda labai daug. Ir ypatingai, sako, jam tai padeda įsivažiuoti rungtynes, nes dažnai tie varžovo penkti numeriai būna sunkesni, lėtesni ir jie nespėja su to tokiu lengvujo atsitraukimu antrajako, kuris tikrai gerai veikia. Paskutiniu metu jis tikrai gerai veikia ir iš esmės tai yra turbūt ta žaidėjas dabar žaidžiantis taip, kaip jį įsivaizdavo treneriai Šileris turbūt šiuo atveju pasikviesdamas į Žalgirį. Ir dabar žiūrint, Kavanau, mes kalbėjom apie jo gynybą prastą sezono pradžią, bet žiūrint, kai jis yra penktoje pozicijoje, jo tiesioginė oponentai yra lėtesni, sunkesni, tai Kavanau net geriau tvarkosi arčiau krepšio, negu kad prie perimetrės sužymiai greitesniais ketvirtaisiais numeriais, prieš kuriuos nespėjo jam žaidžiant veidų į krepšį. Tai jam to greičio labiau gynyba trūksta, bet atrodo jėgos arčiau krepšio pakankamai užtenka. Atsiminkim, kad dar su Feneriu Žalgiris liko ir be Nilso Gifai, kuris irgi prieš pat rungtynės paaiškėjo, kad negali žaisti dėl koronaviruso. Automatiškai ketvirtoj pozicijoje jau ir taip nelabai kas yra. Kai Kavanau stumėsi į centrą, ketvirtoj pozicijoje žaisdavo Ulanovas su Gifajum, dabar Gifajus nebeliko, Ulanovas dar daugiau ten žaidžia. Tai tikrai, imant visus faktus, kurie buvo prieš tas rungtynės, kad ir kaip Žalgiris trupučiuką geriau jau atrodė, nebuvo galima tikėtis, kad bus tokios kokybiškos rungtynės. Aš dar grįšiu prie Manto Kalniečio. Jum netrodo, vyrai, kad čia vat, ypatingai su rungtynėmis su Fenerbahčia pasitvirtino senas geras pastebėjimas apie Mantą Kalnietį, kad jis privalo būti pagrindinis įžaidėjas, kad demonstruotų patį geriausią savo krepšinį. Jis privalo žinoti, kad jeigu jį ir pakeis, tai tik tai trumpam, jis vėl grįžė į aikštelę ir žais savo liūto dalį minučių, 25, 20, gal net iki 30, nedaug trūko, kad 30 būtų žaidęs su Feneriu. Ir iš esmės dabar, kai Žalgiris atsidūrė tokia situacija, kai Lukutis truputėlį yra, atrodo, kad smuktelėjęs, pavargęs, kaip tu pažymėjai, prieš Fenerį žaidžia tik 10 minučių, kai nebėra legionieriaus toj pozicijoje, iš esmės Websteris nei žaidėjas, Mūdijai nebėra, Kalnietis gavęs svarbiausio krepšininko regalijas komandoje, vėl būdamas pagrindiniu žaidėju ir tą žinodamas, demonstruoja patį geriausią krepšinį, 11 taškų, 11 asistų. Toks, žinai, sugrįžimas į seną gerą Žalgirį, kaip dar senais laikais prieš Kalnų išeinant, kai jis buvo svarbiausias, tai jis ir atrodė taip. Lietuvos rinktinė lygiai taip pat, kai jis svarbiausias, jis ir atrodo taip. Ir čia tokiam pavargusiam Žalgirį, kur jis vėl yra svarbiausias, su emociniu pakilimu, jis atrodo taip.
Akivaizdu, kad jam labai daug reiškia, tai ir atsimenant, kaip prieš sezono startą, aš sakiau, kad Kalnas bus tarp top 5 daugiausiai rezultatyvių perdimų atliekančių žaidėjų Eurolygoje, tada jūs sakėt, gal čia nereikia tiek daug statyti ant jo, pamatęs, kaip jis žaidžia prie Šilerio, tikrai taip nebegalvau, kad gali atsitikti, bet dabar jo vidurkis 4,5 rezultatyvaus perdimo per mažiau nei 17 minučių, tai yra penkta vieta Eurolygoje ir matant dabartinį Žalgirio perimetro linijos rotacijos, Zdovcas labai pasitikė Kalniečių, čia daugiau jokių pasikeitimų nebus. Ir panašu, kad taip ir iki sezono pabaigos Kalnietis galim bus vadinti tavo pagrindinių žaidėjų žaidėjų. Matai, bet tu taip sakai, vienas dalykas, dar kitas treneris buvo, taip, kita sudėtis bet buvo. Bet mes sakėm, kad mes labai tinkama šita sudėtis yra Kalniečiui kurti pick and rollus, perimetri yra snaiperiai, tai dabar būtent Kalnietis taip ir žaidžia, kaip ir pagal tą pirminę logiką atrodė turėtų žaisti, bet prieš Šilerio taip nebuvo. Zdovcas jį pastatė tinkamą poziciją labai. Jo, jo. Aš vat ieškojau tos citatos, ką jis tiksliai porungtinių pasakė, labai atvirai jis pakalbėjo apie tai ir apie tą savo vaidmenį. Jisai sako taip, esu toks žaidėjas, kad kartais sutrinku tarp vaidmenų. Čia turbūt yra mano silpnybė, kad kartais nesuprantu, kokį vaidmenį turiu atlikti. Po pokalbių su klubo vadovais ir treneriu buvo pasakyta, atsipalaiduok, tiesiog negalvok, kiek tu žaidi. Taip, esu įpratęs žaisti daug ir tada man sekasi geriausiai. Jo, jo, taip, jisai labai, labai atvirai pakalbėjo apie tą savo tokį vaidmenį, kuriam galbūt ir buvo sunku suprasti, kas iš šitoj komandoje yra. Dabar akivaizdu, kad jis yra žaidėjas numeris vienas, kaip Jonas minėjo, panašu, kad taip ir bus, turbūt niekas nesikeis. Ir jo, pasikartosiu, tai kaip jisai atrodė, buvo labai aukštas lygis. Man kas dar labai patiko, aš jau sakiau, neslėpiu savo jausmų Zvarnui Dragičiui, man atrodo ir tai yra irgi tam... Susiraskit kambarį. Tam tikra, tam tikra Žalgirio sėkmės dalis. Kai jisai yra trečioj pozicijoje ir jisai gali įžaidinėti kažką kamulį, gali kamulį valdyti, gali prasiveršti, gali įkirsti, tai irgi sukuria Žalgirio polimui žymį daugiau spalvų. Tas duetas jo su Kalniečiu ypatingai gerai veikia. Kalnietis asistavo 9 iš 13 Dragičiaus taškų per tas rungtynes. Antroje pusėje ten tie asistai, kai kurie iš viso labai matosi, kad tiesiog du protingi žaidėjai. Vienas mato, kada reikia įkirsti, kitas mato tą įkirtantį žmogų. Tai šiuo atveju tie du veteranai labai gerai suveikė. Pamatysim, ar ilguoju laikotarpiu tas veteraniškas dalykas veiks, nes anksčiau ir vėliau turbūt tai gali pasivyti, bet bent jau šitoj dvikovai, sakau, Dragičius ir Kalnietis buvo tam tikras meno kūrinys, kurį buvo smagu stebėti. Plius jie pažįstami iš anksčiau Milanė kartu žaidė 2016-2017 sezone, tai irgi. Ir jis veikia, o šią savaitę Barcelona laukia. Jo, šią savaitę Barcelona, vakar kaip tik paklausiau Jurio Zdovco, šiek tiek užmečiau tinklų jau į tą kitą savaitę į vizitą pas dėdę Šarą. Tai aišku, iš karto pažymėjo Jurio Zdovcas, kad nebusim pilnos sudėties, kad nebus Nilso Gifajaus. Pažymėjo apie tai, kad norint nugalėti Barceloną reikia, jog sužaistų 9 krepšininkai geras, labai geras rungtynes, kad neužteks taip gintis, kaip gynėmės prieš Martyną Gecevičių kai kuriuose epizoduose. Nu, leido suprasti Jurijus Zdovcas, kad jis neviniojo, jis labai aiškiai iškomunikavo, kad reikia sužaisti fantastiškai geras rungtynes, norint Žalgiriui nugalėti dabartinę Barceloną ir mes turbūt visi labai gerai suprantam, kad nu, kad ir kokiam dabar pakilime bebūtų Žalgiris, bet visai kito lygio žvėris, penktadienį, svečių teritorijų ir šansų nėra daug. Kita vertus, dar šiek tiek, jūs turbūt apie Barceloną plačiau pakalbėsit, bet dar grįžtant šiek tiek prie paties Jurijus Zdovco, man labai patinka, kiek ant žemės yra šitas treneris, mes vakar su Miklovo irgi po spaudos konferencijos pastebėjom šitą dalyką, vat, tarkim, jo klausė kolega Benas Petkus apie tai, jog Žalgiris pelnė 41 tašką rungtynėse su Juventus ketvirtajame kelinyje. Ir tarsi koks nors Martinas Šileris, lai nenuskamba tai kaip kažkoks, tai žinai, va čia panieka Šileriui, bet jis tiesiog taip darydavo, jis taip šnekėdavo, kad taip, tai mūsų didžiulis puikus darbas, nuostabus polimas, ten įspūdingas, dar kažkas, tai geras įsiklausimas, komunikacija, bullshit. Zdovcas paprastai sako, varžovai pavargo, nustojo gintis ir mes tiesiog vat, pasinaudojom savo šansais, sumetėm savo metimus ir čia nieko ypatingo nėra. Dar man labai patinka, kiek jis ant žemės yra žmogus. Nu, širdžiai susinepatogino prieš pasakant, kad nustojo gintis Juventus, galvoja, kaip čia mažiau įžeisti varžovą, bet nu, pasakė gražiai viskas. Jo, bet nu, ta prasme, labai blaivaus proto jo. Žmogus, tai tas... Aš tiesiog vėl... Gerbė klausytojus, vat tą noriu pasakyti. Jo, žinai, vėl tas jausmas, kad tu klausai trenerio ir tu supranti, kad tu iš jo sužinai daugiau negu tu pats supranti, ar žinai, ir tu supranti, kad čia sėdi žmogus, kuris tikrai daug žino, žymiai daugiau už tave žino. Su ankstensiu treneriu, su visa pagarba, aš tikrai po pirmųjų Eurolygos rungtynių aš pasakiau, I'm out, aš viskas, aš nebenoriu girdėti, ką jisai kalba, nes tiesiog buvo per daug to bullshito, kurį tu girdėdavai ir kurio nebetikėdavai.
Čia vėl yra smagu girdėti bent jau žmogų, kuris tikrai protingai šneka. Tai va, ir po truputį dabar jau keliantis į Barceloną, panašu, kad patys Žalgirio krepšininkai apie tai jau pradeda garsiai komunikuoti, jau minėjo Artūrą Milaknį, jų veiksmą aikštelėje, bendra nuotaika, bendra fauna, aišku, jinai gerėjant ir sulik pergalėmis, bet jos irgi iš niekur nesirado. Jeigu aš asmeniškai rungtynę su Pao dar nurašiau kaip okay, sveikinimai Žalgiriui, sveikinimai fanam, bet Pao yra tragedija, kaip jie atrodo yra katastrofa, FIBA čempionų lyga. Tai rungtynė su Feneriu jau visai apie kitą komandą mes šnekam ir nu ir su šitą nuotaikėlę važiuojam dabar pas dėdę Šarą. Nebėra taip, kad laukiu Eurolygos rungtynių su mintim, kad dar perjungsiu kitą kanalą ir pasižiūrėsiu kaip kitur einasi kam. Ketinu pasižiūrėti visas rungtynės, net ir per LRT. Okay, tai šiaip apie Barsą kalbant, tai stabiliausia ir geriausia krepšinė Eurolygoje žaidžianti komanda, pirmas puolimo reitingas, trečias gynybos, bet yra keli klaustukai ir pati Barsą turi problemų, vis tiek, tu esi kad ir koks grandas, bet kai iškrenta tavo pagrindinis žaidėjas ir pagrindinis atakuojantis gynėjas, kalbu apie Niką Chalatį ir Corey Higginsą, tu vis tiek nežinai, kaip tu... To stabilumo nebus, kai tavo pagrindinis žaidėjas dabar yra 20 minerių, Rokas Jokubaitis, kad ir kaip jisai gerai žaistų, bet taip nebus kiekvienas rungtynės, vis tiek reikia pripažinti, tai yra Eurolygos grandų naujokas, o atsarginis žaidėjas, nu, sunku pavadinti atsarginį, Nikas Lapravitala, kuris priklausomas nuo dienos, tai irgi gali būti vieną dieną Lapravitala būti nuostabus kaip Lerbanė, bet kitą dieną Lapravitala gali būti jau minusinis. Taip, kiek jis trajakos vėliau sumėtė, septynis, man atrodo. Savaitgalį irgi, jų nelengva pergalė prieš Burgoso komandą, vis dar nežaidžiant Kalatėsui ir Higginsui, neaišku, kad jie galės žaisti penktadienį. Ir čia tas didžiausias kabliukas, praradimai tikrai milžiniški ir dabar pagrindinis, aišku, jų lyderis ar taip yra Nikola Mirotičius. Prieš Šaro komandą mes esame įpratę, kaip jisai stengiasi išnaudoti pranašumus, net nebejoju, kad Mirotičius bus maitinamas kamaliais ketvirtoje pozicijoje, jeigu dengsis Edgaras Lanovas, Taleris Kavanau, tai bet kokia atveju, Mirotičius sustabti yra praktiškai neįmanoma, šioje pozicijoje Žalgiris dar turi skylę, taip kad prieš Mirotičių bus labai sunku, bet pozityvo suteikia Žalgirio gerėjantis žaidimas ir tai, kad varžovai irgi turi problemų pagrindinėse perimetro linijos vietose. Ir galima spėti turbūt, kad nebus tokio pušinimo būtinai tuos žaidėjus sugražinti aikštelę, jeigu jie yra artito, paskui savaitgalį dėl FIBA lango rungtynių Ispanijos lygoje nebus, vadinasi, dar daugiau laiko žaidėjams atsigauti, tai mano spėjimas bus toks, kad jeigu tie žaidėjai dar tokie pusiau dvejojantis ar tikrai verta juos leisti, tai tikrai nebus skubinama, nes kitu atveju jie gavo dar savaitę papildomą pailsėti ir atsigauti pilnai po traumų. To paties Sabrineso dar nėra, tai jeigu mes galim skaičiuoti, kad gal net trijų starto penketo žaidėjų, galbūt jis nebūtinai starto. Galvoju, kad Higginsas bet... jau gal sugrįžčiau labai ilgai jo tą pauzę. Nu, nugara toks slidus dalykas, žinai, tu, jeigu tu turi savaitę galimybę dar pakentėti, tai turbūt labiau ir kentėsi, nes kaip ir Marius Grigonis irgi jis įgrįžo, bet pats savo, kad nesijaučiu 100% gerai. Aš gal šiek tiek grįšiu prie Miro dar ir skylės Žalgirio gynyboje. Žinai, vat kas atsiranda su Žalgirio taisyklių atsiradimu gynyboje, kas bent jau kalbėjimasis ir kažkoks susikalbėjimas yra akivaizdus, Eurolygoje irgi nei Pao, nei Feneris nedominavo baudos aikštelį ir neturėjo ten kažkokių tai super daug laisvių. Gerai, Veselį surinko savo 13 taškų, bet tai čia yra Janas Veselį, jisai žaidžia prieš Mareką Blaževičių ir taip toliau. Bet šiaip, Taileris Kevano, iš kurio buvo juokiamasi ir aš buvau juokų apie Kevano forumo 1.lt įkūrėjas. Moderatorius. Administratorius. Ir administratorius. Tai Kevanau komandiniai gynyboj, atsiradus taisyklėm, atrodo visai simpatiškai. Vakar, okei, Utena gal prastas lakmusas vertinti, bet aš nu, tiesiog turiu tokį šviežiausią pavyzdį. Irgi po kažia gauna kamuolį Rokas Gustys, atbėga į pagalbą Taileris Kevanau, į pagalbą ar tai Nybo, ar tai Blaževičiui. Ir gerai laikosi, gerai kojams stovi prieš tą patį Roką Gustį, blokavo 2 ar 3 guščio metimus Taileris Kevanau. Vieną kartą, kai Gustys veidų bandė pralaužti Kevanau, kitą kartą, kai pokašė tiesiog gavo kamuolį ir gavo stogą. Paskui irgi, Kevanau, varžovas veržiasi pro galinę liniją, Mantas Kalnietis palieka varžovą, jisai veržiasi pro galinę liniją ir Kevanau labai laiku ir vietoj užstoja kelią, varžovas jį teškėsi pražanga puolime. Turiu meni, Taileris Kevanau komandiniai gynybai kompensuoja savo galbūt silpnesnę vienas prieš vieną gynybą ir tai nebėra tokia skylė. Mes nebekalbam apie Kevanau kaip apie didelę skylę ginantis. Žalgirio komandiniai gynyboj galima surasti, nu, okei, okay, Miro tu nesustabysi visiškai, neįmanoma, nieks jau nesustabdo, bet galima surasti būdų Miro apsunkinti gyvenimą. Jo, vienas prieš mėnesį būtume taip tikrai nešnekėję. Faktas, vienas prieš vieną gynyboje, ką manau,
Gal ir silpnesnis, bet kad komandinė gynyba jisai susigaudo, tai čia yra faktas ir jo protingumo žaidimo skaitimo parodo ir pats polimas. Dabar, kaip matome, Fenerbahce dvigubino Kavanau ir kai kartais atrodo, kai įmestas kamuolys amerikiečiui, tai žaidžia ne Kavanau, o Lukas Sikma, kaip jisai gerai mato taip. Kampus, kaip jisai numetinėja ant perimetro kamuolius, tai tikrai Kavanau tas taip. Žaidimo skaitingamas protingumas persiduoda ir iš polimo ir į gynybą, komandinė gynyba. Gerai pastebėjome, su Kebra net rėkavom iš džiaugsmo, kad Kevanau nusimetinėja kamuolį, o mes rėkiam, wow, blamba, kaip gerai, nudžiaugies, nes tai netikėta, kad žmogus tipo ir galvą turi ant pečių, ir masto, ir supranta, ką daro, dar ką tik tai atrodė, mes tas 2 plus 1 visą laiką, kai Kevano kontraktą minim, 2 plus 1, koks absurdas, kokia nesąmonė. Dabar jau Motiejūno net ir žodžiai, neseniai Žalgiris on air podcast'e išsakyti, kad, nu, laukiam Pangoso, laukiam Deiviso. Ir tuo metu jis sakė, laukiam Kevano ir aš taip, ką tu čia šneki, ta prasme, tu lyginiai Micičių, Pangosą, Deivisą su Kevano. Dabar tai nebetrodo taip idiotiškai, ta prasme, nu gal čia visai ir įdomu, žinai. Aš tik noriu priminti vieną faktą, Žalgiris nugalėjo Fenerbahce su žaidėjais priekinį liniją, Taileris Kevano, Marekas Baževičius, Džošas Nybul. Seni, mes užsiemę už galvų. Čia yra, čia, ir ta prasme, ir tu išgirstumai iš tas tris pardės, sakytumai, okei, okay, tokiu atveju Nybau turėjo mes 30 taškų atkovoti 14 kamuolių. Nybau iš šių visų trijų turbūt net buvo mažiausiai pastebimas. Marekas stabiliai polime, gaudomas to savo kamuoliukus laiku ir vietoj susimeta metimus, kurios turi susimesti. Gynyboje, aišku, Marekas yra Marekas, ten kažkokių stebuklų nevyksta, bet tas pats Nybau, jisai daro klaidų, jisai su tom savo užtvarom vis nelaiku, vis to savo jėgos nesugeba panaudoti. Toli gražu nėra stebuklingas. Bet vat Kevanau žengęs tą žingsnį, didžiulį žingsnį į priekį ir staiga su šita priekinė linija, su tokia priekinė linija. Bet ne tik tai priekinė, tai dar... su Luku Lekavičium, kuris nebegyvas, su Artūru Milakniu, kuris nepažaidžia polime, su Karoliu Lukošiūnu, kuris nežaidžia, su Tajum Websteriu, kuris yra psichinis, ta prasme, su Janiu Strelniku, kuris yra stiklinis. Su tokia sudėtim tu parodyk ją bet kuriam užsienio krepšinio mylėtojui ir ta prasme ir čia yra komanda, kuri dominavo prieš Fenerbahce. Sveiku protu čia nepaaiškinama yra. Aš turiu paaiškinimą, susiveda viskas į Mantą Kalnietį. Aš bandau tai paaiškinti. Ta prasme, vat, kaip komanda funkcionuoja, kai jai vadovauja į žaidėjas, kuris laiko vadžia savo rankose pilnai. Bet neįtikėtina, tu pažiūri perimetro linijos žaidėjus, pažiūri Mantas Kalnietis 28,5 minutės, Janis Strelnikas 28, du pagrindiniai Žalgirio gynėjai. Ir prieš tave dėkoju. Ir Perė Enri. Ir Perė Enri. Kosmosas, ta prasme. Tuo prasme, nu, nežinau. Ir tikrai, ką tik buvo kitos rungtynės prieš 3 dienas, kur ta prasme irgi žaidėjai minučių nemažai. Ir dabar vietu, dabar, jeigu jie nukala Barceloną, aš tiesiog reikia, nu, nežinau, užpirkt mišes kažkokias, tai tada... Kam? Nežinau, nu... Tai ferverku, ne mišes reikia užpirkti. Ai, taip čia vyksta. Taip. Pas mus kaime kažkaip mišes užpirkdavo iš džiaugsmo. Atvirkščiai viskas daro. Taip. Taip, taip. Taip Kaune daro, tai ne? Ferverkus. Kaune, ferverkai, šampanas. O mes kažkaip, vat, kaip per visų šventų dieną mes ferverkus kalam. Aha, šitai. Ja. Dar kalbant apie tos trenerį, sakai gaila, kad keista, kad neatleido Sašo Džordžiaučiaus, aš nenorėčiau, kad leistų Sašo Džordžiaučiaus, Doncijas intervos su Džordžiaučium, tikrai next level, pats Džordžiaučius neįlinė asmenybė, ten daug tų vietų, iš kurių gali pasimti ir pamatyti, koks savimi pasitikintis yra, bet man tai įsimintiniausia turbūt, kai Donatas paklausė, ar Sašo Džordžiaučius norėtų žaidėjo Sašo Džordžiaučiaus komandoje, net nesabėjo Džordžiaučius faktas, treneris Sašo Džordžiaučius mėgsta gerų žaidėjus, o Saša buvo geras žaidėjas. Jis teisus, absoliučiai. Absoliučiai, taip. Bet čia parodo jo tą pasitikėjimą, kaip moka kalbėti, kaip reiks mintis, kaip greit sugaudo bairius. Irgi ten su apie 95 finalą pradėjo kalbėti kažką. Ir Saša, referis, tą savo jokelį numetė, sako, bet visi supranta, kad čia net ir Sabas ir Marčiulionis supranta, kad čia nebuvo teisėjai kalti dėl to finalo. Jis teisus, absoliučiai. Ar Sabas supranta, nežinau. Bet šiaip ir tas pats, jo, tie, kas nematė basketinius komo YouTube platformą ir interviu su Džordžiavičium ir lygiai taip pat po rungtynių. Kiek yra nedaug trenerių Europoje galinčių taip sklandžiai kalbėti angliškai, kaip kalba Saša Džordžiavičius. Tiesiog tai yra malonumas, kai tokio lygio anglų kalba bent jau yra. Tarsime, aišku, aš matau, kad visi turkai ir visi Fenerio fanai yra pasiruošę Sašą palaidot ir daugybė komentarų buvo, kad tegul jisai perka biletą jau į Serbiją iš Kauno, tegul nebegrįžta į Stambulą ir taip toliau. Bet man daro įspūdį va, ta jo
tą jo charizmą. Net jeigu ta žaidimo nėra komandoje, ta charizma, tas bendravimas, tai yra lygis turėtų tokį specialistą Eurolygoje ir kažkaip norisi jam palinkėti sėkmės, kad ta komanda jo. Geriau sektųsi. Jo, bet dabar, čia, aišku, jų laukia Stambulo derbis, Saša Džiorčevič prieš Erginą Atamaną, du charizmatiškiausi Turkijoje dirbantys treneriai, tai tikrai. Šiaip, va čia, žinai, turbūt ir patiems Fenerbahčia fanams jau trūktų kantrybė, jeigu, pavyzdžiui, Anadolu Efes jos sutraiškytų, kaip kad sutraiškė koks Armanis, ne? Čia, nu, jo, čia bus labai svarbu, nes čia jau ir principo dalykai ir taip toliau, ir jeigu, pavyzdžiui, būtų negarbinga kova ir ten Anadolu tuo labiau žais, nu, teoriškai namuose Fenerbahčia. Bet kas gera, turbūt žinia, kad Nando De Colo buvo panašesnis į Nando De Colo, jau buvo tas geras Nando De Colo, ne kaip pastarosiuose trejose mačiuose, tai jeigu De Colo yra geriausios formos, Janas Veselis žaidžia savo lygį, tai aš manau, kad anksčiau ir vėliau šitą komandą atsigaus ir tikrai bus atkrintamosiuose, nes potencialas tai milžiniškas. Jo, jo, nu nelogiška, ta situacija, kokioje dabar yra Feneris, atrodo nelogiškai, bet gerai. Tie gal apie... Įdomu, šiaip išlindo gandas vat, apie tas temas, kurias kalbam. Robert Hausel, man reikia, čia yra vokietis žurnalistas krepšinio, žodžiu. Ai, čia netgi skelbė Vokietijos krepšinio federacija, paskelbė tokią naujieną, kad FIBA yra pasiruošusi atsisakyti vieno atrankos lango, jeigu Eurolyga kitame lange leistų žaisti savo žaidėjams. Vadinasi, yra ieškomas kompromisas, kaip abi dvi pusės nusileidžia ir randa išeiti šitai nesąmoniai, kuri va dabar vyksta, apie kurią mes čia kalbam. Kuzminskas kažkur turės į Čekiją lėkti per miškus su keturačiu vos ir taip toliau. Tai panašu, kad yra va, bent jau kažkokios tai kalbos, kur artėjama prie kažkokio tai sprendimo. Beje, Mindaugas Balčiūnas irgi apie FIBOS ir Eurolygos konfliktą nemažai kalbėjo, tai čia vėl šiek tiek anonsas tam pokalbiui, kurį gali antradienį galės pamatyti visi. Liuks užtenka, galim turbūt tą patį ketvirtadienį keltis į spaudos konferenciją, kuri vyko po mūsų podcast'o, ar dar neaptarėm tos konferencijos. Taip, mes kaip tik įrašėm podcast'ą ir išlėkėm į pokalbį su Pauliu Motiejūnu. Paulius Motiejūnas surengė spaudos konferenciją, kad atsakytų į tuos klausimus, kurie galbūt nebuvo užduoti Žalgirio podcast'e su Ryčiu Kazlausku. Šiaip, sakykim taip, drąsus Pauliaus Motiejūno ėjimas arba parodymas, kad okei, jeigu jums mažai, jeigu kažkas dar neaišku, atsakysiu į viską ir iš tikrųjų Paulius skyrė akivaizdžiai neribotą laiko kiekį. Mes kalbinom jį apie pusę valandos, gal net ilgiau, bet akivaizdu, kad jeigu būtų reikėję, Paulius ten būtų sėdėjęs ir 2 valandas. Iš to, kaip atsakinėjo į klausimus, ne? Tiksliai, 35 minutės, geras. Šiaip tai man tai labai solidi konferencija. Kaip žinant, kiek iš kokių gauna spaudimų iš visų pusių Paulius Motiejūnas, pradedant fanais, žurnalistais, investuotojais ir panašiai, tai tikrai labai tvarkingai atsakė, yra vietų, kur tu gali prisikabinti, bet toks yra požiūrius, bet kaip išstojo Paulius Motiejūnas, tai tikrai pagirtina. Taip. Aišku, didžiausias ir iš karto jautėsi jau, kur bus antraštė ir kur jisai drąsiausiai pasakė, kai paklausiau, ar visa situacija su Mūdijai buvo didžiausia vasaros klaida, nes pagrindinis žaidėjas buvo įsigytas pats paskutinis ir atleistas pats pirmas, tai Paulius atsakė, kad ne, didžiausia klaida buvo treneris. Ir akivaizdu, kad tai buvo skambi frazė. Tai buvo frazė, kuri yra, sakyčiau, kažkiek nekorektiška, kažkiek nemandagi trenerio atžvilgiu, jis negali atsišaudyti. Bet ir to pačiu aš puikiai suprantu, kodėl tai buvo pasakyta ir tiesiog tai atspindėjo visą, galbūt, sakyčiau, ir konferencijos nuotaiką. Tai buvo konferencija, kurioje nebuvo viniojama kažkas. Paskui, vat, ir tik išėjus, aš ir Karoliui sakiau, kur kas korektiškiau būtų, jeigu būtų pasakęs, didžiausia klaida buvo mano begalinis tikėjimas treneriu Šileriu, kur tada tarsi tu suvinioji viską į gražesnį papiriuką ir pasakai vis tiek tą pačią mintį. Čia dabar nuskambėjo taip tiesiau, konkrečiau, bet... Aš nesakyčiau, kad tai mane labai nustebino. Tai buvo toks kaunietiškas atsakymas. Aš sakyčiau taip, tai buvo, ta visa konferencija buvo labai kaunietiškas dalykas, sakyčiau. Išeit, pakalbėt atvirai, nevinioti vatą ir atsakyt už savo veiksmus. Kažkas pasigėdo, kad ten trūko mušimosi aš kaltas šito galbūt. Bet aš užskaičiau šitą reikalą. Man jis atrodė lyderiškas dalykas. Man irgi.
Ir šiaip apie Šilerį, kuris tai kalbėjo, labai citatą parodo, kad ir gal nesutarimai po to prasidėjo kažkokie vasarą, nebuvo jokių signalų, kad mes nesutarsime, teoriškai jis buvo numatęs viską, bet negyvendino praktiškai. Tai parodo, kad turbūt sezono starte buvo jau kažkoks yra perbūgus katė tarp Paulius Motiejūno ir Martino Šilerio. Gal jam atrodė vienaip, o Paulius Motiejūnas visų dalyką matė kitaip. Tai kad ir turbūt ir žaidėjai matė kitaip. Tas pas Artūras Milaknis po Power rungtynių irgi atvirai kalbėjo, kad tam tikri žaidėjai apie tą patį Edgarą kalbėjo, kad jie buvo naudojami visai ne taip, kaip jie turėtų būti naudojami. Jis buvo priverstas žaisti taip, kaip jisai negali ir niekada nežaisdavo. Tai ten buvo daug signalų jo ir mes ir kažkiek jisai irgi turbūt Paulius pripažino, kad tas sprendimas tarsi turėjo būti priimtas anksčiau, bet tiesiog neva iki tol nebuvo jokių ženklų, kad Šileris gali taip stipriai feilinti. Ir aš nežinau, man dabar tarsi peršasi kažkokia mintis, kad jeigu šitas Šileris su tai žaidėjais, kurie pernai buvo Žalgiryje, sugebėjo finišuoti 17-17 ir nepateko į play-offus, mes galim tik spėlioti, kaip ta Žalgiris, kurį Šaras paliko praktiškai nepasikeitusi. Visa gynėjų linija buvo likusi iš Šaro laikų. Kaip ta Žalgiris būtų atrodęs su solidesniu treneriu? Man gal tik viena vieta nelabai patiko. Šiaip Paulius Motiejūnas komentavo Regimanto Mineto ateimą ir jis kaip ir pasakė, jog pradėjo tarti su Minutu tada, kada jie atleido Bilbao komandą. Tai akivaizdu, kad yra netiesa. Aš nelabai žinau, ką jis ten gynė. Ar Brogą jis gynė tuo metu, ar ką jis gynė. Koks tikslas buvo šitą dainą dainuoti Brogos, nes tai nėra tiesa. Ta prasme, Žalgiris anksčiau, negu Bilbao atleido Minutą, pradėjo tartis su Minutu. Čia, nu, visi tai supranta. Ta prasme, tą patį ketvirtadienį Bilbao paskelbė, kad nutraukė kontraktą. Po kelių valandų Minutą paskelbė Žalgiris. Dar po kelių valandų Minutas jau buvo Kaune įrašinėjo Žalgirio podcastą. Atvykęs į Kauną. Jo, bet koks tikslas, Pauliu, tą patį pasako, tą pačią dainą dainuoti? Nu, turi turbūt laikytis tos oficialios pozicijos. Šitoje vietoje, žinai. Bet kieno čia pozicija? Brogos ar kieno? Čia Brogos pozicija. Čia nėra oficiali turbūt, kažkieno pozicija. Jis tampa oficiali tada, kada kažkas ją padaro tokia tipo oficiali. Manęs tai nenustebino. Ne? Ta prasme, tai tiesiog akivaizdu, kad turbūt tai buvo tokia skaudi tema, žinai. Agentas norėjo, kad tai turbūt būtų užtvirtinta ir tame pranešime spaudai tas sakinys toksai atsirado, kad nereikėjo mokėti išpirkos, kadangi žaidėjas nusitraukė. Nu, tai. Keli dar svarbus kampai. Paulius Motiejūnas aiškiai pasakė, jog niekada nematytų Žalgiryje Müncheno Bayerno modelio, tai yra galimybės turėti kelis neblogo lygio lietuvius, bet pagrindą, jog sudarytų legionieriai. Kur aš tiesą pasakus, aš noriu pasiginčyti ir aš paskui vat, ir čia atrašiau. Kodėl mes dabar pradėjom lyginti Žalgirį su Müncheno Bayernu? Kodėl ne Žalgirį su Bayernu, tiesiog, kad yra toksai variantas, jog nesilaikytum to tautiškumo pagrindo ir nebijotum turėti reikulas ir 8 legionierius. Bayernas yra žiauri blogas pavyzdys. Ta prasme, Vokietijos krepšinis niekada jisai nebuvo vedantis ir pavyzdinis. Mes kalbėdavom apie Partizaną, apie Zvezdą, kur šalia vietinio talento atrastume gerus legionierius. Tai tie yra pavyzdžiai, kur aš sutinku, kad jais galima remtis. Vokietijos krepšinių remtis, imant kaip pavyzdį, kad Žalgiris turėtų juo sekti, nemanau, kad tai yra teisinga. Ir aš nematau blogo modelio su 6 legionieriais ir 6 lietuviais. 6 legionieriai yra pakankamas skaičius, kad tu galėtum pasiekti rezultatą, jeigu tu pataikys tais legionieriais. 6 lietuvius, kuo toliau atrodo, tuo sunkiau surinkti, bet žiūrėsime. Bet, apie tai ir kalba. Aš tik apie tai aš paklausiau, kad jeigu tu nesurastum lietuvių, mintis tokia klausimo yra, ar tu būtinai ieškotum jau tada bet kokių lietuvių, kurie gal traukė, gal nelabai tą lygį, ar jau tada geriau šiek tiek daugiau legionierių ir mažiau lietuvių. Tai tik tokia mintis yra, bet Paulius aiškiai pasakė, jog net nėra svarstoma galimybė turėti daugiau legionierių nei lietuvių ir kad tas tautinis identitetas liks svarbus, tai čia turbūt labai svarbus kampas iš tos konferencijos. Ir dar man asmeniškai, aišku, užsifiksavo, nu, kadangi aš pats tą klausimą uždaviau, jis man buvo aktualus, tai dėl Šarūno Jasikevičiaus, nes Šaras Donatui Urbonui interviu pasakė, jog vis dar mato sąrašus žaidėjų, iš kurių Žalgiris renkasi, tai aš paklausiu Paulius Motiejūno, ar su Šaru vis dar konsultuojamasi, ir tiesąkant mano paties nuostabai, Paulius net neviniodamas į vatą pasakė, kad taip, su Šaru vis dar yra pasikalbama, ir apie sudėtį, ir apie nūdieną, ir apie tai, kokius sprendimus komanda priima. Aišku, kaip Paulius ir pastebėjo, Šaro balsuojant ir priimant sprendimus nuomonė neturi jokios galios, bet ji yra išklausoma. Tai, nu, turbūt nėra toks dažnas atvejis, kai kitos varžovų komandos Eurolygos treneris viską žino apie
tavo situaciją, tavo pirkinius, tavo kandidatus, iš kurių tu renkiesi? Aš sakyčiau, čia yra lygiai taip pat, kaip ir statyta apie trenerį, kad tai nėra normalu tai pasakyti, lygiai taip pat ir nėra normalu turėti tokį santykį su varžovų komandos treneriu, ar ne, jeigu tu vertinsi tiesiog tokiais faktais. Bet akivaizdu, kad čia yra truputėlį kitokia situacija, akivaizdu, kad ir Šarui tas Žalgiris yra tiesiog nėra eilinė komanda, bet kuri kita, ir jisai gali prie jos prieiti kažkaip kitaip, turbūt nei tiesiog kad apie varžovą galvoti. Ir taip pat smagu, kad Paulius su Šaru dar kažkokia tai kalba turi visgi. Ne, panašu, kad nėra nei susipykę, nei kažkas tokio, akivaizdu, kad bendrauja. Tai va, tai tokie gal mano pastebėjimai. Nu, šiaip nežinau, daug klausimų buvo užduota, pavyzdžiui, Paulius kaip ir nelabai išsamei atsakė, bet to pačiu ir atsakė, kad nesvarsto apie Eurolygos vadovo pareigas, nors turbūt, kad dar nelabai yra ir ką apie tai kalbėti, net jeigu ir būtų kažkoks variantas, nes... Aš supratau, kad tiesiog jis labai nukirta aiškiai, kad nieko panašaus, nes apie tai negalvoja net. Žinai, negalvoju šiandien, tai nereiškia, kad negalvosiu rytoj. Jo, tai va, nežinau, kokių dar turit pastebėjimų. Jono Mačiulį gerai ten atsakė, man atrodo, tikrai aštrus klausimas buvo, bet labai Paulius Matijūnas normaliai tose profesionaliose ribose išliko ir nieko labai daug kaip ir nepasakė, bet ir leido suprast, kad Jonas Mačiulis nuo senų dienų pažįstamas yra šnekutis, bet nenori toliau kištis. Nu jo. Man tiesą pasakius labiausiai numalkėtos klausimas šito visoje Žalgirio temoje darosi Evaldo Brežininkaičio. Tarsime, tai yra per daug kalbama apie trenerį, kuris buvo trečias, ar ne, komandoj. Su visa pagarba Evaldui, ir aš suprantu, kad čia net ne jisai dėtas, kad tie klausimai vis kyla ir kyla, bet paskui ir fanai pasigauna ir vis ten kažkoks tai, tarsime, sprendimas buvo, koks pasakyk, buvo. Pasakyk, kaip Šileris, FK. Viskas aišku. FK? FK. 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 Mylė. Mylė, jo. Tai va, bet šiaip, jo. Pozityviausia Žalgirio savaitė šį sezoną. Jo. Konkurencijos, kaip vat, pas mus buvo atėjęs šios kavos gamintojas, jisai ir paklausė, tai kaip šitą savaitę bus 0-3, 1-2, 3-0, kaip galvojat? Ką aš sakiau? Tu sakydi? 0-2? 1-2, sakė, man atrodo. Jo, tu... 1-2 turėdamas omeny Utenos, pergalė prieš Uteną. Jo. Neslėpsiu, neatsimenu, ar taip sakiau, bet tikrai žinau, kad atsukus laikat gal tikrai taip sakyčiau. Tai man yra nuostabu, kad šitas Žalgiris įkvėpė oro ir puiku. Tik to ir galima šitos komandos reikalauti, apie jokius kitus dalykus nešnekam, kaip Paulius Matijūnas dabar jau praktiškai irgi leidė suprasti, kad jo pasisakymas apie top 8, jau atleido Šilerį, buvo per ankstyvas, kad nereikėjo apskritai svaidytis kažkokiais tai dar ten pseudo tikslais. Tai dabar pats geriausias tikslas lai ir būna toks, kova kiekvienose rungtynėse ir kitos rungtynės yra pagrindinis tikslas, o paskui žiūrėsim. Tai viskas, tiek apie Žalgirį, tiek apie rinktinę, tiek apie kavą. Dar vienas dalykas pabaigai, tai šią savaitę galima apžvelgti pačias įdomiausias Eurolygos rungtynės, kurios mūsų laukia, ne? Jau minėjau, Stambulo derbis tarp Anadolu, Efes ir Fenerbahce komandų, turbūt čia pats įdomiausias mačas, nežinau, bent jau man. Šiaip dar šį vakarą Graikijos... Nes manau, kad Džordžievičiui gali būti tikrai mišęs, jeigu ten bus blogai. Šį vakarą Graikijos lygui Pao ir Oli derbis, irgi šiaip neįlinė dvikova. Istorinė dvikova po kiek, po 3 metų pertraukos? Graikijos lygoje. Nes Oli buvo pastraukę, jo. Tai šį vakarą pirėjo į tos rungtynės, turbūt bus ferverkų vienas kitas. Ferverkai paruošti. Nu ir dar Eurolygui, ketvirtadienis, ane? Jo, CSKA su Bayernu, labai gerai, Pavo su Zenitu, Albas su Makabiu, Baskonija su Realu, o penktadienį Zvezda Unix, Monakas Asvelis, Milanas Pirėjus, labai geros rungtynės, turbūt ir Barcelona su Žalgiriu. Man Monako Asvelis labai įdomu, kaip ten bus prancūzai tarpusavį, Maikas Džeimsas man toli gražu nuo savęs, neaišku, kas jam yra, neatrodo labai motivuotas, bet pamatysime, Elio Kobo priešais Krisas Džiaunsas, tai Maiko Džeimso tikrai reikės geriausios versijos, parodant, kad jie yra šiuo metu geriausia prancūzijos komanda. Taip, nu ir pati svarbiausia žinia, baigėsi pirmas LKL ratas. Štai patys taip. Svarbiausia dalykai krepšinėje, vykstantys mūsų podcast'e. Visą laiką paliekami pabaigai. Taip, desertas, taip. Saldėsis. Na ir pradžioj žinių patikrinimas, Jonai, dar neįsijung turnyro lentelės, kas yra paskutinė komanda LKL'e? Prienų Labas Gas. Taip, kas yra rezultatyviausias LKL krepšininkas? O, taip... Gerai, reikia trijų variantų? Reikia. Ivan Buva, Jonathan Elmore, Patrick Miller. Elmore.
Ne? Ne. Ne, okei. Okay. Tada Milleris? Taip. Okei. Okay. Šaunuolis, tik neblogai visai. Abu variantai būtų logiški, Elmaras labai gerai varo. Patrikas Milleris, rezultatyviausias LKL žaidėjas, pirmą ratą, žaidė visose rungtynėse, naudingumas 23 balai, irgi lyderis pagal naudingumą, ir jis meta daugiausiai dvitaškių lygoje, po daugiau nei 13, bet ir pataiko daugiausiai, po daugiau nei 7, tai Juvės 12 tūkstančių per mėnesį atsipirka, jopštararai. O aš negavau atsakymą į savo klausimą, kurį šeštadienį uždaviau. Kodėl teisėjai su mikrofonai žaidė? Ta prasme. Supranti, teisėjai tai žaidė su mikrofonais? Lakstė žaidėjai su mikrofonais. Bliavo tavo ližuvis, kaip gerai dirba. Kodėl teisėjai lakstė su mikrofonais per rungtynės Vilniuje tarp Ryto ir Dzūkijos? Gal galit kas nors paskui iš mūsų patronų iškirpti tą vietą, kaip Miklovas tai padarė ir kažką sumontuoti įdomesnio. Kodėl teisėjai... Kabančius konkolus? Kažką. Teisėjai lakstė su mikrofonais. Taip. Dėl to, kad sukamas eilinį kartą tas teisėjų... Ne, ta prasme... Video. Kai jie lakstė su mikrofonais per rungtynės su Žalgiriu Rytu, tai tiesiog buvo prisekti ir čia, žinai, mažiukas mikrofoniukas. O dabar toksai mikrofonas buvo. Tai kas LKL nežiūri, tu ar aš? Štai taip. Aš matai, aš komentavau ir nežiūrėjau teisėjus. Tikrai? Tai čia prisektas mikrofoniukas buvo, ne? Taip, ta prasme, sakau, toks Michael Jackson mikrofonas. Žinoma, gal reikia Liudinsko greit paklausti. Kol kažkas už mūsų neišsiaiškino šito. Gerai, dar to klausimas. Koks Dzūkijos žaidėjas šį sezoną beveik ir nežaidė? Dar. Topas Pačėsas? Ne. Artūras Jomantas. Praktiškai nežaidžia. Dzūkai dar gali ir dar geriau žaisti. Dabar jie turnyro lentelė yra 7 vietoj, 4 pergalės, 5 pralaimėjimai, bet skaityk be Jomanto. Jūs tai labas. Trumpai, tu podcast'e. Kodėl teisėjai vakar su mikrofonais Žalgirių ir Utenos rungtynėse buvo? Ne Žalgirių, ryto, šeštadienį rungtynėse. Ryto. Dėl to, kad yra išbandama nauda, sistema tiesiog palengvinant teisėjų darbą. O ką jis čia palengvina? Nu, galima tartis. Ai, teisėjam tarpusavį čia bendrauto, ne? Kaip futbolis. Taip. O, geras. Ir dabar visą laiką tai bus? Nu, dar ne visą laiką, kol kas pasitestavom pirmas rungtynės, susirinksim feedbacką ir pasižiūrėsim, ar investuoja į šitą technologiją ar ne. O tai mintis, kad teisėjam nereikėtų ten būtinai visą laiką susirinkti krūvą, kad jie galėtų per atstumą pasikalbėti tarpusavyje, ne? Nu jo, matai, toks labai palengvina teisėjų darbą, nes yra daug visokių teisėjų nematomumo zonų. Tai gali vienas teisėjas sakyti, kad va, nematau, tai kolega pasitink, matyti, nu... Daug, o, geras. Niuansų, kur, žinai, galima jau išspręsti on the spot. Kiek lygų tą daro krepšinį, ar čia tik fuliai? O, žinok, nepasakysiu, nežinau. Europoje, man atrodo, gal net ir niekas nedaro, nebent prancūzai, nes čia pačių prancūzų yra šitas. Kieno čia idėja, Milašius ar tavo? Ne patys, iš tikrųjų, į mus kreipiasi. Teisėjai, ne? Romas šitą dalyką koordinuoja. Aha. Galbūt čia ir Romas atsivežė. Respekt, geras, įdomi labai. Okei, okay, tai paskui pasidalinsi, koks feedbackas. Yes, iki. Nu va. Matai, tai, kas būtų, jeigu aš LKL nežaidžiau? Geras, aš matai, aš nemačiau tų rungtynių, nes negalėjau šeštadienį. Aha, negalėjai. Negalėjau. Nes sadybai gulėjai. Gulėjau. Taip. Tai pirma vieta, Rytas Žalgiris po 9 pergalės turi per 10 turų, Rytas pralaimėjo tik Juvei, tose rungtynėse 111-89, Juvė su tokiu rezultatu išlieka daugiausiai taškų per mačą pelnius LKL komandą šį sezoną, 111. Žalgirio vienintelis pralaimėjimas Rytui, nors turbūt jeigu dabar žaistų Žalgiris Rytų, mes matytume visai kitą kovą, tikrai ne tokį Žalgirį, kuris po 2 kelnių 20 taškų gauna nuo Ryto savo aikšteliai. Juvė vakar pralaimėjo Žalgiriui ir akivaizdu, kad tu tenai antram rate būtinas yra naujas centras, 7 pergalės, 3 pralaimėjimai, solidus rezultatas ir nesakyčiau pernelyg solidus, kai žaidžia be centro iš esmės. Rokas Gustys, okei, okay, po 10 naudingumo balų jis renka, bet tikrai labai prastai atrodo iš esmės, labai nepatikimas aukšta ūgis, nei polime, nei gynyboje sprendimai, karšta košiškumas, įgūdžių stoka, žodžiu... Dabar turi Juvė pasistiprinti, netrukus, kaip Urbonas vakar spaudos konferencijoje sakė, kažkas tai komandą papildys.
Lietkabelis sužaidęs vienintelę komandą sužaidusi 11 rungtynių, tai jau galima sakyti net ir į antrą ratą įžengusi irgi tiek pat pergalių, kiek Utena turi, na, nežinau, Lietkabelio komandai tu ten su Žemaičiu daugiausiai pasikalbė, ne, man asmeniškai Gediminas Orelikas tapo tokio atradimu, nors, okei, mes žinom jo galimybės, tik aš nežinau, kad jis vis dar gali jas išnaudot, galvoju, kad jau traukinys tikrai nuvažiavęs. Tai tuo atradimu netrūksta, panajotis Klaidzakis, mažai kas tikės, kad taip žais Nikola Radičevičius irgi po truputį įsižaidžia, dar Dovydas Giedraitis grįžta, tai tikrai, man atrodo, jie šiuo metu geriau žaidžia Europos aurėnį negu kad LKL, ten 4 pralaimėjimų, bet šiaip viskas gerai su ta komanda ir manau, kad tai yra stabili ketvirto komanda, ten jau kaip bus, tai bus. Jo, tai tas ketvertas, aš tai irgi sakyčiau, kad jis turėtų nesikeisti, jeigu nebus kažkokio tai neįtikėtinų traumų Juvei ar Panevėžy, tai Žalgiris, Rytas, Utena, Lietkabelis, čia kaip ir viskas žvaigždėse parašyta. Nuo žemiau bus įdomu, Šiauliai, Jonava, tikrai panašaus lygio komandėlės, kai Jonava bus pilnos sudėties vėl, tai bus galima vėl juos kitaip vertinti dabar, kai jie prarado rato vidury Lekomtą ir Šaulį, pasipylė pralaimėjimas po pralaimėjimo realiai be šansų. Dar ir Palasijosas dingo, tai Virgis be pilnos sudėties mažai ką gali. Nebus papildymo. Sako, kad kažką dairysis, bet žinai, dairosi ir Pasvalys centro, ir Utena centro, ir Jonava centro, niekas nieko nerando, o visi dar ir iš gana panašios lentynos žvalgusi. Dar žinai, kas prie šitų penktos, šeštos, kad dar pridėčiau komandų, kas manau pakils, tai Klaipėdos Neptūnas žiūrint į sudėtį ant popieriaus, tai man niekiek nesilpnės netrodo komandų Šiaulius, tik tais, kad tas startas jų tragiškas buvo, nors komanda po krepšiais, kas labai svarbu fiziškumu LKL domino, tai Neptūnas, kaip Žydrūnas Urbanas pastebėjo, kad tai yra Europos turės lygio priekinė linija. Nu, aišku, su tokiu Julium Juciku, tai turbūt, kad sunkiai. Bet turėtų įsivažiuoti, pagal viską turėtų įsivažiuoti, ten sakė Klaipėdai spaudimas iš miesto pusės nežmoniškas yra, nes lūkesčiai buvo dideli. Prieš pat sezoną beje Elmaru domėjosi, jau kaip ir buvo viską nužiūrėjo, bet galiausiai nusprendė nepasirašyti, dabar turbūt graužėsi nagus. Ir gal net kojų. Ir galiausiai nusipirko Isaacą Bontoną, ir čia klausimas Jonui Miklovui, kiek Isaacas Bontonas per sužaistas ketverias rungtynes vidutiniškai renka naudingumo balų? Pabandykit atspėti. 2,4. Mažiau. 1,6. Mažiau. Turbūt į minusą eisim. Minus 8? Daugiau. Minus 4. Neturėjo nei vienerių pliusinių rungtynių legionierius atvykęs į Lietuvą jau sezono metu. Spalio vidurį. Atleist jį tikrai. Ir bilieto nepirkti. Minus 2, minus 1, minus 5 ir paskutinis grajus prieš kelias dienas. Minus 7 balai. Toks yra jo pasirodymas LKL. Kokia jo kaina būtų fantasy, jeigu būtų LKL fantasy pas mus? Primokėtų mum. Tavose perki, jį gauni papildomą iš AIBų biudžetą. Tai va, tai žiauru. Na ir dar vienas dalykas, kurį norėjau pasakyti Jonui Miklovui, pasididžiuodamas. Alitaus Dzūkija yra 7 vietoj turnyro lenteliai. 9 rungtynės, 4 pergalės. Ir Mindaugas Lukauskis yra 2 pagal minutės lygos žaidėjas. 34 minutės vidutiniškai žaidžia Mindaugas Lukauskis. Ką tai Jonai pasako apie lygą? Wow. Ką tai pasako apie lygą? Ne, 3-4 čia net ne apie lygą, čia apie žaidėją. 3-4 minutės yra wow. 34 minutės kosmosas. Laksto 42 metų senioras. Duok dėvę visiems būtų tokiems senioram, kai mes pasieksim jo metus. Jo, čia nulis sarkazmo, tikrai. Apie sarkazmo kalbos nėra. Žais tiek laiko ar žais šitaip, čia yra be klausimų. Wow. Pirmas beje yra jo komandos draugas Justas Furmanavičius, žaidžiantis po 37 minutės. Man aišku, okay, Justas yra arklys, jis išsidėjimo arklys, ten didžiulis vyras, didžiulis kūnas, bet 37 minučių vidurkis, ta prasme, tikrai turi antrą algą gaut žmogus. Nu, kažkas žaidžia ten po 18-19 vidurkį, žinai, čia 30 ir drožia už visą Alytų. Tai va, nu ir paskui jau... Jeigu nuintum žodį už, tai būtų įdomus sakinys. Jo, labai. Ir 8 vietoj Klaipėdos Neptūnas, kalbėjom, tikrai blogai, tai nepateisinama, nepaaiškinama katastrofa. 9 vietoj, ir čia jau kalbam apie jaunimą, Nevėžis Optibe, 2 pergalės, 7 nesėkmės. Nu, jaunas kolektyvas iš to jaunimėlio, turbūt daug ko ir laukt nereikėtų. Bent jau Bart už pirmą ratą tu negali, vėliau gal įsivažiuos, matysim, tas pats yra apie Labas Gas, kurie iš vis dar nieko nelaimėjo šį sezoną bet Safe LKL. Man atrodo, čia komandos su kitais tiklais daugiau orientuojasi tą jaunimo ugdymą, nežinau, kiek būrys daugiau žaidėjų mažiau negu 20 vienerių Kėdainių Nevėžyje, tai ten visai kiti tikslai ir tas dvi pergalės irgi
pakankamai normalus rezultatas, matant į komandos amžių. Na ir pirmo rato absoliutus nelaimėliai yra pieno žvaigždės, kurie tikrai svarsto ne apie 10 vietą, jie tikrai svajoja apie play-offus, bet ir traumos, ir covidai ten juos retina, tai šalenga, tai šernius treniruoja komanda, tai nėra vieno, tai nėra kito, tai žaidėjų nėra, tai iškrenta, tai nusiperka nesąmonės, ko nievas išvažiavo jau. Glūdytis vėl nežino, ką čia veikia. Danisevičius neturėjo būti pagrindinių žaidėjų, bet kurį laiką jo buvo. Paskui atvažiuoja kažkokios tai irgi tokios abejotinos pravos legionieriai kaip Markelis Johnsonas ir Markysas Taunsas. Dar noriu pasakyti šitą būrį gerą momentą. Susitarė su aukšta ūgiu, su centru, nusinčia jam sutartį, jisai pasirašo, bet ne taip pasirašo ir po to galiausiai nebepasirašo. Sutartį. Kaip ne taip pasirašo? Kaip ne taip pasirašo? Ne ten parašo, ne ten parašo uždeda kažkur. Aiktu. Turim tai? Ja. Va tokias problemas pas Valį. Čia ne Teičius, nes Teičius ten ne buvo kandidatas, ne? Ten, kur parašo, ten, kur Arūno parašas turi būti, gal ten užtai. Gali būti, bet jie netai pasirašė, siunčiam iš naujo ir net gal nebegavo. Ai, lemba, kaip taip gali būti? Tai va tokios nelaimės pirmam rate. Jo, nu va, tai tokia situacija, Jonai, gal 10-balių sistemų dėl LKL pirmą ratą, vienas labai blogai 10 super. Jeigu vertinti pagal centrinę rato dvikovą, Rytas Žalgiris, Žalgirio arenai, kur buvo, iš visos dramos pusės aukščiausias lygis. Čempionai gauna į kuprą, labai gerai. Fanai išeina, skandalas, fanai paliko, paskui paaiškėjo, kad visai jie nepaliko, nuėjo pauklėt. Grįžtant beje prie to, čia pasitvirtino turbūt eilinį kartą frazę, kad tamsiausia būna prieš aušrą. Tai buvo tamsiausia Žalgirio sezono akimirka, kad atrodo tikrai viskas labai blogai. Ir netrukus pradėjo viskas labai stipriai gerėti. Tai jeigu sakau, vertint pagal šitas rungtynes, aš įvertinčiau 8,5. Tai dar pridedam sezono pradžių, kurį tas iš sirgalių gauna gėdą ir po to tas žaidimas irgi pradeda gerėti. Va. Ir dabar tada gal pabaigai, Jonai, pabaikite dainos žodžius. Po nakties dieną tu patikėki, nežinau, apie ką meilę. Tu čia kalbi. Wow, nežinai, kas tyčio kerbedžio viso gero. Dar apie džempus pakalbėkim, dar džempai. Vyksta iš pardavimas. Tu kas tyčio kerbedžio dainų nežinai? Nežinau, aš kas tyčio kerbedžio dainų. Mes tik Džordžio klausom čia dabar. Aš negaliu patikėti. Džordžio koncertą visą praklausom. Bet shop.basketnews.lt vyksta iš pardavimas. Paskutinė proga įsigyti kai kuriuos džempus, jų nebeliks, tiesiog mes tokių džempų nebegaminsim, išsiparduodam sandėlį, ištuštinam ir viskas, basta, tai žodžiu, tie, kas dar nori įsigyti kai kuriuos iš tų džemperių, paskutinis šansas tai padaryti ir su labai gerom nuolaidom, 30% viskam, žodžiu, šansas griebti, kol tai galit, shop.basketnews.lt. Gintarė irgi gyrė kokybę. Tai paleisim tai naują kolekciją džempakų, ane? Visokių idėjų yra, gali tų idėjų irgi dar prirašyti mums Facebook'e, į patronų grupę galų gale, visą laiką laukiam komentaruose, dabar visai toks realus yra, wow, geras klausimas, tikrai, su tokia fraze, kad atsirastų koks džempakas. Tai va, o šiaip 3% ten be jokių nuolaidos kodų, ane? Basketnews shop'e. Iškart 30%. Gut, tai išparduokim visą tai, ką turim ir prisikelkim iš naujo. Viskas, tiek šią savaitę, tiksliau šiandien, nes šią savaitę bus dar reikalų, mes padarysim Q&A podcastą specialiai. Jūs patronom. Padarysit. Tu, aišku, būsi Barcelonai. Sveikinu tikrai, smagu. Wow, wow. Už draugą. Va. Na iš ties, labai, labai geras vaibas, labai gerų vaibų pabaigim šį podcastą. Visą. Ką dar šią savaitę darysim? Ką dar darysim? Pat... Kesta. Jo, Q&A. Protmušį darysim dar. Suryčiu. Ir Balčiūnas antradienį, va, tai yra dalykų. Kažkaip čia labai prastai baigim. Uždaryk normaliai. Užteks, nu, iki. Iki.